Dėmesio, dėmesio, man teko garbė pristatyti naują apdovanojimą. Super LT trintukė 2008 tapo. Džordana Butkutė. Už visus negaliu, sargu. Už tai, kad negalė ragelio, net ir sustarusi su žurnalistais. Už tai, kad pažada atvažiuoti į koncertus ir neatvažiuoja. Už tai, kad nuolat turi pasireisime blogą savijautą. Žodžiu, už tai, kad amžinai kabinama kornus ir galvoja, kad kažkas įsit. Ir dar už tai, kad trina, jog negeria net burbuliuojančio šampano. Tegul dabar trina, tai yra paaiškina, kas kaip ir už ką, nes apdovanojimą jau įteikėme jai tiesiai į ranką. Reikia pripažinti, nelabai apsidžiaugėm. Kodėl niekas nepaskaičiavo, kiek koncertų aš padariau, kiek aš visą gyvenimą padainavau ir galiu ir susirgti, gali ir mažo, kas man atsitikti, gali ir prodiuserį, kažkas tai tokio, aš nenoriu dainuoti tas pačias dainas, man visokių užeina, žinokit, bet tai, kad trintukė, tai, nu, tegul bus taip. Svarbu darys, va, pasikeisi. Džordana, matai akutę? Akutę matau. Aha, matau. Va, štai taip mes tave, mėla Džordana, nepabijokim prisipažinti, pro rakto skilutę visus metus stebėjom. Ir ajajai, tiek visko prisižiūrėjom, kad juoda, balta ir raudona kise pasidarė, nors metų pradžioje viskas atrodė daugiau nei ramu. Džordana po Anglijos Amerikas gastroliavo, dovanomis pusę lūpų gyrėsi ir net apie tariamas artėjančias vestuves su Sergeju atviravo. Kada jis pasipiršo man tada Antalijoje po akvariumo, čia kitą kelionę mums davė, tai pirmoji žiedelį tenai niekas ir nežinojo. Tuomet niekas nei pagalvot negalėjo, kad didžiausia Kauno pažyba ir Marijos krašto pop kultūros paveldo briliantas Džordana Butkutė taip įkris į butelį, kad iš pasipiktinimo oš visi Lietuvos kaimai ir miestai. Ale man nepatinka, kad jau vėl kažkas tėjau. A kad tiesa, ten biškį kalbėjo kažką. Ne, jas čia daugiau niekas nekvies. Čia šitą žinau 100% garantuoju. Skaitosi žymybę, ne? Nors aš neskaitau ją žymybę. Po šios ištransliuotos liaudės nuomonių valandėlės, Džordana užsibarikadavo savo bute su Sergejumi ir kategoriškai nereagavo į kaimuose be koncertų paliktus paprastus darbo žmonės ir net mus, žurnalistus maldaujančius atsakymų, paliko be žinios. Tiksliau, prisimenant istoriją su labai jau bloga nuojauta. Žodžiu, visiems mėgstantiems ir nelabai mėgstantiems Džordana, pasižiūrėjus televizorių, kur rodo tik gryną tiesą nuo ryto iki vakaro, tapo aišku, jog Butkutė didžiulėje bėdoje. Net mums pasidarė baisu, kad iš Butkutės dabar juoksis ir visokiais dalykais kaltins ne tik įtartinos reputacijos veikėjas Lobovas, bet ir didžioji dalis šalies. Buvo bendravimas ko labai aukštam lygį pačioj pradžioj, žinai, kol vyko viskas ten. Viskas buvo normaliai, pakol nepradėjus kalinėti. Ir tai, kaip supratot, buvo tik gėlydės. Prasidėjus visiems baisumams ir Džordanos mamai ištarus šiuos lemtingus žodžius. Mažai vieną kartą užsilips, duos kėdutės ir pasakys, padėkit man, aš noriu atsitiesti. Aš šito dalyko labai, labai norėčiau, kad tai būtų. Nutiko taip, panašiai kaip su Britney Spears Amerikoje, kai nebepadėjo niekas. Butkutė, siužetais apie savo pačios nuodėmes netikėjo, mamos už pasisakymus išsižadėjo, o kai stuktelėjo 40, pasiūlė visiems išgerti už jo sveikatą. Nu, kaip jūs galvojat, pachmielai ištektų tokio, oi, net nepakeliu. Keliam bokalą už tave, mėla Džordana, ir garbinga, bet tikėkimės, neamžina titulą – metų trintukė. Nuoširdžiai linkim, kad 2009-aisiais galėtume tamstelę kitu tikrai tauresnių vardų su žiūrovais pavadinti ir apdovanoti. Tęsėme naujametinio kakadu kokteilio transliaciją ir siūlome jums neįlinę teleportaciją. Toli? Taip, į Kauną. Ko? Pažiūrėti fotosesijos. Kokios? Erotinės. Peniuarų ir gorsetų gniauštose Džordana Butkutė.
Prieš pat naujosius metus skandalingoji dainininkė Jordana Butkutė ryžosi neįtikėtinam dalykui. Vieną gražią dieną nukulniavo į fotostudiją, išsimaliavojo, išsipustė ir ką jūs savo manot, netrukus prasidėjo labai erotiška fotosesija. Taigi, prieš jūsų akis kadrai užfiksuoti vos prieš keletą dienų. Kas pasakys, kad šiai moteriai jau per 40? Niekas, juk atrodo jį beveik kaip Madonna. Patys palyginkit, tokios figūros ir 18-metės pavydėtų. Kalbant apie šią erotinę fotosesiją, mūsų žiniomis Jordana ryžosi jai vardan to, kad švenčių proga nustebintų savo širdies draugą Sergejų. Dainininkė pripažino, kad nežiūrint į tai, jog retkarčiais jiedu riejasi kaip šuo su kate, visgi ji tiki. Serioža jai skirtas. Labai, labai rūpestingas, žinokit, vargu, ar aš rasiu tokį ir jau man ne 20 metų, bet aš žinau, kad aš manau, kad aš neprapulčiau vieną manau, nelikčiau, bet norėčiau, kad būtų taip, kaip yra šiandien. Taip, žiedas ant piršto užmautas jau daugiau kaip 5 metai, tačiau vestuvių varpai kaip neskamba, taip neskamba. O gal ateinančiais metais pavyks Jordanai ištekėti? Vestuvės mes kažkaip nekalbam, sakau, čia vat yra ir... Tie jausmai ir viskas kitą kartą, sakau, po vestuvių baigėsi visos pasakos. Pasibaigus pirmajam intriguojančios fotosesijos etapui, Jordana visgi patviravo. Prasitarė, kad visgi jos ir mylimojo santykiuose būna visko. Retkarčiais jiedu susikimba kaip reikiant. Dėl ko? Pasirodo dėl to, kad Sergejus kontroliuoja. Na, jei ne kiekvieną Jordano žingsnį, tai kas antra, tai jau tikrai. Kodėl šitaip? Priežastis viena. Alkoholis. Raudoną vyną mėgsta. Alkoholio tema Jordanai kelia tik liūdesį. Juk visus praėjusius metus, kaip jį pati sako, žurnalistai su ja tik ta tema ir te kalbėjo. O iš tiesų, viskas juk nėra taip blogai, kaip buvo piešima. Alkoholį tai jau pastoviai, paskui klausė. Tiesiog priklijavo etiketę, tu nors kefyrą tik tai gerkiu, nesvarbu jau... Jau tas yra ir viskas. Ech, ką čia daug kalbėti? Tikėkime, ateinantys metai Jordanai bus geresni nei šie. Laikas baigti kalbas apie tą alkoholį galų gale. Argi ne akivaizdu, jeigu iš tiesų būtų problemų su tais gėrimais, argi moteris galėtų pasigirti šitokią išvaizdą?